naujas vlogas. Su man atvažiavom slidinėti. Man tas eina čia. Kaip matos, sniego nelabai yra, bet mes biškai gal keistai atrodom, bet vis tiek bandysim iškos sniego bazėj. Tai pažiūrėsim, ar ten sniego yra, pažiūrėsim, ar vyks paslidinėti šiandien. Aš pasikeičiau kaušilius. Va. Šitie mažesni. Šitie didesni, tai dabar turėtų mažesnis būt prasmėgimas sniegė. Atrodo, čia sniego dar yra. Dirbtinis sniegas netaip greit ištirpsta. Va, dar man tas važinė. Kur dabar? Yes! Jo, padarysiu dabar ramę treniruotę. Savaitgalį bus varžybos vėl, bet ko gero nedalyvausiu, nes taip daug varžybų, dar planuom važiuoti į Suomiją, kur irgi bus varžybų. Tai geriau jom pasiruošiu, negu iš tom. Taip daryti nereikia, reikia pasiimti, nusimt slidės. Ir pasineš, sakyv, sniego. Atvažiavom į Ažušės mišką, tai pasirodo yra ir natūralaus sniego. Ne tik dirbtinio. Treniruotė baigta, apvažiavus visą ratą galima drąsiai teikti, kad šiandien sporto bazėje geriausiai važinėti. Yra dar tas ratas 2,5 km, tai tikrai dar galima važinėti. Kitur mažas sniego, Ažušilės miške nebent dar galima, bet tai nelabai lygu, tai tikrai čia geriau kiečiau ir trasa geresnė ir dar slidimas geresnis, tai tikrai dar čia įmanoma slidinėti. Šiandien darysiu treniruotę, jau 7 valandos, šiek tiek tamsoka laukia, atvažiavau šiandien iš Vilniaus. Ir šiek tiek nusivėlinau, tai darysiu treniruoti, nes ir tavo varžybos. Porą dienų neslidinėjau, tai pagalvoju, gerai atvažiuoti čianais, šiek tiek paslidinėti. O rytoj bus 10 km, man atrodo, laisvių. Ir masinis startas. Ratas bus 1-3 km, tai nežinau, gal 6-7 ratus reikės važiuoti jau čia. Ai, bet nežinau iš viso, čia dabar paskutinės sezono varžybos, nes niekur neišvažiavau per tiek laiką. Per tiek laiko tai nuo pasaulio jaunimo čempionato, kai atvažiavau iš Šveicarijos, tai prieš pusantro mėnesio daugiau dar sėdžiu čia nais. Jo, kažkaip tai sezonas anksti baigės. Nors dar sniego yra, dar paslinėt galim. Žodžiu, dieną jau čia buvo pliusas, o dabar jau biškiai atšalo, tai dabar tikėta tokia trasa, kad ir deformuota labai, tai nelabai normaliai paslinės čia nais. Nu, maždaug kaip ir visą savaitę, tai nieks nevažinės su retraku, tai taip ir treniruojamas. Sniego yra, o trasų nieks nedaro. Va, galiu parodyti, kaip atrodo trasą. Vakare ir ryte. Čia kieta, bet kaip išvaryta. Važiuoju čia, vos išstovi, a paskui dar negana tovo per gryną ledą varai. Ja, taip ir važinėjai. Atvažiavau ant ežero, čia biškai pasnygo, tai dabar bent įmanoma pavažiuoti. Žmonės palapinės, žmonės žiūrėjoja. O ten yra trasa. Važinėsiu šiek tiek, kad nežiūrė. Nes geriau tikrai negu trasa. Tai sekmadienis, puikiai diena. Šiandien bus varžybos. Ir dabar keliauju į stadioną. Atvykau į stadioną. Kokia šilta. Šitam kambarys mirda. Nuo batų iš tų visų, žodžiu, gavau numerį, 35 mano numeris. Tam aš taip keliu, va, mano numeris 35. Čia mano pirštinės. Gerai, tai jisai dabar prasivažiuosiu, nes iki starto liko mažiau negu valandą. Ir pasižiūrėsiu, kaip tas atrodo, vakar ne kažką buvo, šiandien turėtų būti geriau. Dalyvaus čia Deividas turėtų dalyvauti, Mantas, Deimantas ir dar biatlonikų ten, jaunesnių. Pagrindinių nebus. Tai va. Einu apšilinėt. Padarėjau apšilimą. Trasa nėra labai greita, šiek tiek pošė. Važiuosim, pasirodo nebus Deivido, galbūt Deivido net nebus, su Mantu važiuosim, ko gerą dviesi. Tai tiek, duosiu mamai pafilmuoti ir
Gal ką nors papilnos varžybos? Dėmesio! Hop! Baigėsi varžybos, važiavom trysę. Ne, važiavo daugiau žmonių, bet važiavom finišę trysę. Važiavom trysę, aš, Lukas ir Mantas, tai visi po truputį pavydėm, bet ten galo nepavyko Lukui išsilaikyti su mum. Ir finišavom kartu su Manta. Ir pralašiau jam finišę, tai ten sekundės nėra, bet kartu finišavom, bet pralašiau jam. Tai ko gero paskutinės varžybos, daugiau nebus. Turėjom važiuoti Suomiją, bet neveža niekas. Pilnai keičiasi čia kas sekundė, čia tokia federacija, tai žodžiu, nieko gero. Varžybos baigėsi, treniruojamas jis nesibaigė. Dar ramiai treniruosiuosi, dabar bus daugiau susitelkimas ties mokslais. Užbaigti sezoną ramiai ir pradėti kitą sezoną geriau. Dabar čia prie garažų, jeigu čia kodėl klausimas, tai žodžiu, keičiu lemputės. Va, šitas lemputės rekomenduoju. 3 lemputės per 2 metus perdegė. Tai dabar nusipirkau pačių pigiausių. Pažiūrėsiu, kiek šitas laikys. Tai tiek. Šiam vlogui tiek. Visiems dėkui, kad žiūrėt. Nežinau, dabar filmuosiu savo pasiruošimą gal. Žodžiu, nežinau kaip dabar. Gal kiekvieną savaitę nekelsiu. Nors ir dabar jau nekeliu, bet žodžiu, vis tiek stengsiu dažniau padaryt, bet nežinau kaip išeis. Stengsiu, kad nors įdomesnė nufilmuotų, kai nufilmuosiu, tai ir kelsiu vlogą. Tas konkursą laimėjo, nusprendė mama, netikėtai, jinai nežinojo, tiesiog pasakė bet kokį skaičių. Pasakyk skaičių nuo 0 iki 40. Ką? Pasakyk skaičių nuo 0 iki 40. Nuo 0 iki 40? Nu. 36. Ir aš pagal tai paskaičiau kelintis komentaras. 36 komentarą Instagram'e neradau, tai pasirinkau žemesnį komentarą Samantą Golubickaitę. Tai žodžiu, parašyk man. Ir atsiųsiu tau, arba perteiksiu, kaip norėsi, žodžiu, tuos miltelius. O šiam vlogui tiek jaučiu. Dabar varau mokytis ir ruoštis po truputį kitam sezonui. Kuris, tikiuosi, bus geresnis, turėtų daug kas pasikeisti. Ypač treniravimasis ir tikiuosi, taip prisidės prie mano rezultato. Tai iki!